Saulės vagis. Kartą seno miško gilumoje gyveno mažas pelėdžiukas vardu Pūkutis. Jis miegodavo dienomis, o pabusdavo tuomet, kai dangų jau būdavo apgaubusi tamsa. Kaskart pabudęs, jis pasitrindavo akutes, tingiai pažvelgdavo į mamą ir klausdavo: "Mama, kur dingo saulė?" Mama švelniai paglostydavo jį sparnu ir atsakydavo: "Miegok ramiai, mažylė, naktis mūsų metas." Bet vieną naktį Pūkutis pabudo anksčiau nei įprastai. Jis sapnavo, kaip skraido po saulėtus pievų tolius, kaip jo plunksneles glosto šiltas vėjas. O dabar aplinkui tamsa. "Kažkas pavogė saulę", sušnibždėjo Pūkutis didelėmis akimis, žvelgdamas į nakties dangų. "Aš ją sugrąžinsiu." Ir taip prasidėjo nuotykis. Mažasis pelėdžiukas iškeliavo ieškoti paslaptingojo saulės vagies. Pūkutis plasnojo per tylų mišką, o jo maži sparneliai švelniai šnarėjo tarp medžio šakų. Tamsa buvo gili, bet nebauginanti, tik paslaptinga. Pelėdžiukas žvalgėsi į visas puses, tikėdamas pamatyti kokį nors saulės pėdsaką. Staiga iš krūmų pasigirdo šiurenimas. "Kas ten?" paklausė Pūkutis šiek tiek virpančiu balsu. "Aš čia", atsakė draugiškas balsas, ir iš šešėlio išniro ežiukas su akinukais ant nosies. "Kodėl toks mažas pelėdžiukas skraido naktį vienas?" "Aš ieškau saulės vagies", ryžtingai atsakė Pūkutis. "Kiekvieną kartą, kai pabundu, aplinkui būna tamsu. Kažkas tikrai ją pavogė." Ežiukas pasikasė nosį ir tarė: "Įdomu. Gal tai buvo vėjas? Jis mėgsta viską nešioti nuo vienos vietos prie kitos." "O kur man jį rasti?" pasiteiravo pelėdžiukas. "Už didžiojo kelmo, ties senąja pelke. Bet saugokis, vėjas greitas, jį sunku pagauti." Pūkutis padėkojo ir nuskubėjo tolyn. Jo širdelė plakė greičiau. Jis buvo pasiryžęs rasti saulę, net jei tektų skristi per visą mišką. Kai pasiekė didįjį kelmą, sustojo pailsėti. Tamsa čia buvo tankesnė, o oras kvepėjo samanomis ir paslaptimi. Tuo metu virš jo galvos sušvytėjo švieselė, mažas tarsi žvaigždelė šviesos taškas. Pūkutis sužiuro. Tai buvo jonvabalis, nešinas riešuto kevalo šalmu ir lapų kuprine. "Ei, kas toks rimtuolis per naktį čia skraido? Kur pametei šypseną? Ai, ji štai čia!" nusijuokė jonvabalis. "Aš ieškau saulės vagies", rimtai tarė Pūkutis. "Kiekvieną kartą, kai pabundu, aplinkui būna tamsu. Kažkas tikrai ją pavogė." Jonvabalis atsisėdo ant akmens, pasikrapštė galvą ir tarė: "Gali būti, kad tai didysis vabzdys vagis. Nors pernai jis dingo su mano vakariene.
O gal vėjas? Jis viską blaško. Vėjas, kur jį rasti? Paklausė Pūkutis. O, vėjas, tas krajūnas gyvena prie senosios pelkės, ten, kur medis švilpauja be lapų. Bet įspėjo, jį labai sunku pagauti. Jis greitas, kaip mano mintys apie pyragą. Tavo mintys apie pyragą greitos? Paklausė pelėdžiukas. Labai, vos tik pagalvoju, o jo jau ir nebėra. Pūkutis nusišypsojo. Šis keistas jonvabalis buvo visiškai kitoks nei visi, bet jo švieselė švietė šiltai ir draugiškai. Pelėdžiukas padėkojo ir nuskrido ten, kur jonvabalis nurodė, iki pačios senosios pelkės. Ten, tarp medžių ir rūko, šnypštėjo vėjas. Jis suko sūkurius, kedeno medžių šakas ir tyliai juokėsi, lyg būtų žinojęs visas pasaulio paslaptis. Vėjau, sušuko Pūkutis, sakyk tiesą, ar tu pavogei saulę? Vėjas trumpam sustojo, net medis nustojo šlamėti. Aš pavogiau saulę? Pakartojo jis. Ne, mažasis, saulės niekas nepavogė. Tiesiog tu, pelėdžiukas, tu pabundi naktį, kai ji ilsisi, tarė jam vėjas. Tai ji niekada nebuvo dingusi? Nustebo Pūkutis. Ne, švelniai pasakė vėjas, ji visada ten, kur ir turi būti. Tiesiog mes visi gyvename pagal savo laiką. Tu esi nakties paukštis, o saulė dienos šviesa. Ir tai visai gerai. Pūkutis nutilo. Jis atsisėdo ant šakos ir pažvelgė į tolį. Rytuose jau ėmė švisti. Pirmieji saulės spinduliai glostė žemę. Tai ji sugrįžo, sušnibždėjo Pūkutis. Ne, šyptelėjo vėjas. Ji niekada ir nebuvo dingusi. Pūkutis užsimerkė, tyliai nusišypsojo. Dabar jis žinojo. Saulė niekur nedingo. O jei norės ją vėl pamatyti, tai reikės kartais prabusti šiek tiek vėliau.